Na, mes iš tikrųjų gyvenam centriniam Stokholme, tai tiesiog matau pro langus minias žmonių, kurie eina per tiltą, kadangi visos metro linijos yra uždarytos. Pranešama, kad specialiai būtent tiems žmonėms, kurie gyvena ar dirba centre, tai likti namuose ar darbe ir neiti niekur nekišti nosies už durų. Tiesiog net ir sporto centrai praneša, kad durys yra uždarytos ir nieko neleidžia ir neišleidžia. Mano draugė, kuri dirba restorane, centre, tai yra užsidariusi Rusija su visu kolektyvu ir tiesiog neturi ryšio, bet pavyko išsiųsti vieną žinutę man ir paklausti, ar aš esu saugi. Tai jo, tas šokas yra, bet o kita mano kolegė, kuri gyvena prie pat, tiesiog jais pešėmis pasimt savo vaiko iš darželio, tai na, vis tiek visi, ta prasme, kaip tas gyvenimas visai nesustoja.